Sveiki, šiandien rugsėjo pirmoji, noriu nufilmuoti jubiliejį Novočerkaską, nes jau baigė žvėreliai suvalgyti. Labai graži kekė buvo, bet va per 2 dienas čia nieko neliko iš jos. Iš pradžių valgė jie čia nuo žemės, kas buvo ant žemės. Jei viskas čia baigėsi, tada jau čia pradėjo valgyti, tai sakau, reikia nufilmuoti. Jau praktiškai sunokusinai, bet dar trūksta truputį. Čia normaliai apsidulkinus, tai uogos tokios didelės. O čia prastai apsidulkinus. Tai uogos mažytės bus ir beseklės. Tai va. Jubiliejinį Novočerkaską. Rugsėjo pirmai dienai.